Radiniai pietūs. Sveiki visi, ketvirtadienis 12 valanda, šiek tiek po 12. Tradicinė laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas, ir kartu su manim šiandien du pašnekovai, tai yra Giedrius Rimša, Lietuvos gyvybės draudimo įmonių asociacijos prezidentas, bei Marijus Kalesinskas, pensijų kaupimo bendrovės Go Index bendrai įkūrėjas, valdybos narys. Na ir taip pat Genus Family Office partneris. Tai sveiki, ačiū, kad atvykote. Šiandien, sveiki. Šiandien kalbėsime turbūt apie vėl pinigus, kurie neišvengiamai paliečia mūsų gyvenimus. Tai vienu atveju, kas gyvybės draudimas turbūt paliečia ankstyvojoj fazėj dažniausiai, aišku, ir vėlesniai. Tuo tarpu pensijos, na, mūsų laukia turbūt gerokai vėliau, bet kokiu atveju, tiek vienu kitu atveju reikia ruoštis. Tai laida vyksta gyvai. Jeigu klausytojai nori užduoti klausimą, tai pasinaudokite žinių radio programėlę ir mielai atsakysime, nes tai yra aktualu. Ir kalbėsime būtent apie lėšų valdymą, apie tai, kas vyksta, kokios aktualios šiandien dienai svarbios ir kaip vystosi pati rinka. Tai, Giedriau, gal galit papasakoti jūsų atstovaujamą gyvybės draudimo įmonių asociaciją? Kaip jūs matote gyvybės draudimą, kaip jisai vystėsi per paskutinius metus ir kokios dabar yra tendencijos? Taip, laba diena dar kartą. Taip, gyvybės draudimas kaip toksai, jis vaidina svarbų vaidmenį mūsų gyvenime. Gyvybės draudimo kaip draudimo rūšies vystymas ir plėtra prasidėjo, sakykime, prieš 20 metų jau, kai valstybė pati siekė pakeisti esamą pensijų sistemą, siekdama kuo daugiau įtraukti gyventojus į taupimą, į kaupimą, į didesnį švietimą, siekiant kad gyventojai investuotų laisvas lėšas. Gyvybės draudimas ir tapo tuo instrumentu, kuris ir atliko tą vaidmenį kaip paskata ir būdas būti tuo, kad įsigijęs šį produktą, žmogus, gyventojas, kuris galbūt turi mažiau profesionalių žinių, mažiau patirties investavimo rinkoje, jis gali apsispręsti ir skirti savo lėšų dalį būtent tiek savo draudiminiai apsaugai, gyvybės netekimo atveju, nelaimingų atsitikimų, kritinių ligų atvejais, laikino nedarbingumo atvejais, o taip pat ir galėdamas savo lėšomis prisidėti prie kaupimo, taupimui, kad senatvėje turėtų atitinkamą paspirtį šalia gaunamos tos vadinamos pirmos pakopos standartinės pensijos. Taigi, gyvybės draudimas, šiuo atveju labiau gal kalbame apie investicinį gyvybės draudimą, ir tapo paspirtimi tiek valstybei, tiek žmonėms, nes atsirado galimybė būtent prisidėti prie to, kad ateityje žmogus šalia savo pensijos galėtų gauti papildomą lėšų sumą senatvėje, oriai senatvėje, oriam gyvenimui, tuo pačiu atlikdamas ir labai svarų socialinį vaidmenį, nes, kaip žinia, vien tik pirmoji ir antroji pensijų pakopa neužtikrina pakankamai tinkamo pajamų lygio normos, kad būtų galima turėti tą normalią pajamų, normalų pajamų lygį, būtent išėjusi pensiją. Investuojant per gyvybės draudimą, pasirengiant šį produktą, tikėtina, kad žmogus ateityje senatvėje, kai sulauks būtent to amžiaus, kai iš darbo santykių nebegaus pajamų, jo būtent pakeitimo norma pajamų lygio tikėtina, kad gali pakilti net tik 10%. Tai yra nemaži skaičiai ir tikrai nemaža paskata žmogui ateityje. Kiek, Giedriau, žmonių dabar yra pasirinkę, sakykime, na, minėtą trečią pakopą gyvybės draudimą, kiek yra aktyvių sutarčių, kurios šiandien dienai rinkoje jau veikia? Taip, kasmet skaičiuojama per 500 tūkstančių naujų sutarčių, taigi šiandieną galime teikti, kad turime per 500 000 aktyvių sutarčių, taigi jeigu vertinant atitinkamai gyventojų skaičių Lietuvoje, tai būtų beveik kas šeštas gyventojas turi tokią sutartį. Ir, na, mūsų nuomonė, tas sprendimas
tų gyventojų būtent tokiu būdu taupyti, turėti tą pagalbę ateityje, mūsų nuomonė yra sveikinis dalykas ir turėtų būti valstybės kuo toliau, tuo labiau remiamas. Marijau, ar svarbu, aišku, kad svarbu, aš tai esu 100% įsitikinęs, ta prasme, kad Lietuvoje gyventojai turi turėti tiek finansinę apsaugą draudimo atžvilgių, tiek sakykime, senatvėje svarbu. Kaip paties kompanija prisideda prie būtent tos saugumo jausmo kūrimo Lietuvoje ir ką jūs atnešėt naujo, nes Go Index yra naujas žaidėjas. Taip. Tai iš tiesų, na, jeigu pirmiausia pradėsiu turbūt nuo draudimo, tai su draudimu neturiu beveik nieko bendro, apart kad pats kažkiek tai juo naudojuosi, matau prasme pačiame rizikos draudime, tai yra normalu, kad žmonės pasirūpina savo gyvybės, sveikatos, savo turto draudimu ir panašiai. Čia gal atskira diskusija galėtų vykti, ar yra efektyvu kombinuoti tai kartu su investavimu. Ir na, tada turbūt viskas priklauso nuo konkrečių sąlygų ir čia vieno bendro paprasto atsakymo nėra. Reikia žiūrėti, kokiom sąlygom žmogus kombinuoja tą rizikinį draudimą kartu su kaupimu. O jeigu kalbėt apskritai pasiruošimą pensijai, tai yra toks ilgalaikis investavimas su labai konkrečiu tikslu. Ir pensija tai yra ta dalis mūsų gyvenimo, kuri neišvengiamai ateis. Nepaisant to, kad aš nuolatos sutinku per susitikimus, seminarus, žmonės, kur daugelis linkia manyti, na, čia toks psichologinis efektas, kad daugelis mūsų linkia manyti, kad na, aš tai nesulauksiu pensijos. Na, ir tai yra iš tikrųjų visiškai savi apgaulė, nes daugelis mūsų sulaukia tos pensijos. Taip, nutinka visokių dalykų, kartais gyvenimas gali baigtis ir anksčiau, tačiau dauguma mūsų sulaukia pensijos ir dar joje gerokai pagyvena. Vidutiniškai apie 20 metų dar žmogus sulaukęs pensijos pagyvena, o ir tas amžius pensijoje ilgėja pastaraisiais. Na, kiekvieną dešimtmetį dar po kokius metus pailgėja. Tai yra reikšmingas mūsų gyvenimo etapas ir jam reikia ruoštis. Ir čia yra vienas iš mitų, nes daug žmonių kalbėdami apie pensiją galvoja, kad jie pasižiūri vidutinę gyvenimo amžių. Taip. Ir kuris yra praskiestas be abejo žmonių, kurie, na, kuriems nutiko nelaimė kažkada anksčiau, bet jeigu tas vat, pasiekė pensijinį amžių, jau tavo praktiškai 20 metų jau yra atseikėta. Aišku, ne visiems, bet kažkuriai tai dalį. Taip ir yra. Ir iš tikrųjų čia nereiktų suklysti, kalbant apie pensijas, na, visi, kas jau yra ir mokslininkai, ir praktikai toj srity yra seniai išmokę žiūrėti ne į šiaip bendrą vidutinę gyvenimo trukmę, o žiūrėti į trukmę, kiek dar trunka vidutiniškai gyvenimas sulaukus pensinio amžiaus. Na, dažniausiai orientuojamasi į 65 metus. Ir Lietuvoj dar žmogus apie 20 metų turi planuot pagyventi. Ir tai būtų normalu. Daugelis pagyvens. Kai kurie ir ilgiau pagyvens. Reikia irgi pagalvoti ir apie tokį scenarijų. Tai ruoštis galima ir tam tikrai galima pasiruošti. Na, aš ne visai gal sutikčiau su pašnekovu. Aš manau, kad galima pasiruošti ir vien naudojant antrą, trečią pakopą pensijų fondus. Pensijai tikrai pilnai. Viskas priklauso nuo žmogaus pastangų, nuo to, kokias įmokas jisai daro. Ar žmogus nori naudoti dar ir kitus instrumentus, tarkim, draudimą, tai taip, tai yra pasirinkimas, reikia lyginti tas alternatyvas ir spręsti. Galbūt žmogus kombinuos antrą pakopą ir gyvybės draudimą, galbūt žmogus kombinuos tik tai antrą pakopą ir trečios pakopos pensijų fondą. Tai yra žmogaus jau pasirinkimai. Ir čia atsakymai glūdi turbūt skaičiavimuose. Gerai, ties pasirinkimais turime daryti pertrauką ir greitai po trumpos pertraukėlės sugrįšime. Ekonominiai pietūs. Sveiki visi, grįžtame po pertraukos, kalbamės apie investicinius fondus, apie pensijas ir panašių ir gyvybės draudimą. Šiandien su manim Giedrius Rimša, Lietuvos gyvybės draudimo įmonių asociacijos prezidentas ir Marijus Kalesinskas, pensijų kaupimo bendrovės Go Index valdybos narys, na, laidą vedu aš, Marius Dubnikovas. Marijau, sustojom ties pensijom ir investavimui. Ir turime klausimą iš auditorijos, tai Domantas klausia, kodėl vis tik reiktų rinktis investicinius ar indeksinius fondus, nors kaštai skiriasi? Mhm. Tai labai geras klausimas ir kaip tik reiškia Go Index pensijų kaupimo bendrovė specializuojasi tame, kad mes siūlome vien tik tai pasyviai valdomus indeksinius pensijų fondus. To nesiūlo jokia kita pensijų kaupimo bendrovė, kad išimtinai vien tik tai tokio būdo investavimo investicijas darom. Ir neatsitiktinai tą pasirinkom ir atėjom į rinką, todėl kad tokio pasiūlymo trūko. Mes matėm trūkumą, trūko mums patiems, iš tikrųjų, kaip kaupiantiems savo pačių pensijų.
pensiją ir jautėm, kad ir klientų interesantų tikrai bus, jų ir yra. Ta mūsų hipotezė pasiteisino, iš tikrųjų sparčiai daugėja mūsų klientų ir mes siūlom grinai, reiškia, tik tai pasyviai į indeksinius fondus, investuojančius pensijų fondus, o pagrindinis dalykas kodėl? Tai tiesiog duomenys rodo, kad indeksinis pasyvus investavimas ilgalaikiam taupime yra pranaši strategija. Yra taupomi kaštai, tai yra žymiai pigiau kainuojantis procesas pačiam kaupiančiajam. Ir iš dalies dėl to, plus dėl to, kad nėra stengiamasi nuspėti rinkos ir ją aplenkti, o yra tiesiog duodamas rinkos rezultatas, toks stilius jisai 9 iš 10 kartų per ilgą laikotarpį, jeigu kalbam apie 20 metų ir ilgesnius laikotarpius, tyrimai tiesiog rodo, kad tai yra pranašesnė strategija, kuri duoda geresnį rezultatą negu aktyvus valdymas. Aš laidoje su daug kalbinau žmonių čia per paskutinius metus laiko ir mes dažniausiai suėdavome į tą pačią nuomonę, kad ilgalaikis investavimas yra pasyvus investavimas, tai nėra sprintas, yra maratonas, kuriame turi gauti vidurkį tiesiog. Taip turėtų būti, taip yra efektyvu ir racionalu. Aišku, žmonės ne visada racionalūs ir ne visada pasirenka geriausius, racionaliausius sprendimus. Gerai, gyvybės draudimas. Kas šeštas žmogus kartu su trečia pakopa iš esmės turi sutartį. Kokiais kanalais, Giedriau, ateina žmonės būtent pasirašo sutartis ir kokiais būdais yra parduodamos šios sutartys ir na, daug diskusijų šiandieną yra būtent, kad vis dar reikia skatinti tas ateimus ir taikyti tam tikras lengvatas. Tai du klausimai pačiam. Pirmas, tai yra, kokiais būdais ateina žmonės, kokie populiariausi ir ar reikalingo vis dar skatinimas šiandien Lietuvoje. Taip, tai tie būdai, nemažai tų būdų yra. Bet visų pirma, turbūt vartotojas apie produktą, apie patį pasirinkimo variantą sužino turbūt iš šios erdvės, iš bendraudamas su kolegomis, su pažįstamais, nugirdęs tam tikroji auditorija ir panašiai. Tuomet jis pradeda gilintis, kas per produktas, kur būtų galima įsigyti. Na, kanalai tikrai yra dabar atviri, kanalų yra daug, kanalai yra prieinami visom manomom priemonėm. Kalbėkime apie tą gyvąjį, su pirmą kanalą, tai yra platinimas produkto per draudimo tarpininkų tinklą. Jis yra labai platus, daugiausiai sudaro platinimo tinklo draudimo agentai, taip pat yra draudimo brokeriai, šiek tiek yra mažiau šioje rinkoje, bet vis tiek dalis tam tikra yra. Tai čia yra vilko dalis per platinimą, sakykime taip, viso produkto kiekio. Toliau platinimas vyksta per pačių įmonių pardavimo taškus, per įmonių veiklos būstinės, tai parduoda produktus darbuotojai. Kitas kanalas yra e-kanalas, tai elektroninėmis formomis, kai žmogus gali atitinkamai atsidaryti tam tikrą puslapį internete ir tinkamai įsivertinęs, užpildęs klausimyną su skleidę savo poreikius, finansinės galimybės, tą produktą jam tinkantį įsigyti. Na ir taip pat. Kurie populiariausi? Populiariausia šiuo metu galima sakyti ir daugiausia galbūt parduodama yra per draudimo tarpininkų tinklą. Tai yra matyt normalu, nes platinama yra visose regionuose, atokesniuose miesteliuose, kaimeliuose, kur žmonės patys galbūt negali prieiti atvykti tiesiai į banką ar kitą padalinį, ar draudimo įmonės biurą, kad įsigyti tam tikrą produktą. Tai šiuo atveju konsultantai. Tik taip sakant, regionuose būtent per draudimo platintojus gaunama ir finansinio tam tikrą raštingumo dalis. Taip, mūsų nuomonė taip, nes tas žmogus, kaip tenka kalbėti ir bendrauti su vartotojais, tai įsigijęs produktą žmogus, na, kartu įsigijęs ir pagalba šalia, galima taip teikti, nes tokiu atveju tas žmogus dažnai būna prie tavęs, nes jisai dažnai būna tos pačios vietovės gyventojas, dažnu atveju pažįsta tą žmogų, žino jo galimybės, norus, poreikius ir jis tiesiog dažnu atveju ne tik tai jau šiuo atveju draudimo rinkoje padeda jam
veikti ir dalyvauti, bet tuo pačiu netgi tampa tuo, kaip ir galima sakyti, kaip ir šeimos finansų konsultantų. Gerai, dar tą lengvatas šiek tiek palieka Marijau, norėjau paklausti, kaip su pensijų fondais yra, pas jūs yra antra ir trečia pakopa, taip, ar ne? Taip, mes specializuojame. Tai kokie kanalai yra populiariausi? Jo, tai iš tikrųjų tie kanalai ir yra tokie, kadangi mes esam nauja bendrovė, ne, nepriklausom jokiai finansiniai institucijai, esam vieninteliai turbūt tokie nepriklausomi pensijų fondų tiekėjai klientams ir mano nuomonė, čia yra privalumas, tačiau iš kitos pusės mums yra sunkiau, nes mes nesam bankas, neturim filialų tinklo, negalim per jį pasiūlyti savo paslaugų, tai turime jas siūlyti tiek elektroniniais kanalais, aišku, aktyviai tą darome ir reklamuojame mūsų paslaugas internetu ir socialiniuose tinkluose ir visur. Taip pat turime mūsų pardavimų darbuotojus įmonėje, kurie irgi aktyviai stengiasi dalyvauti įvairiuose renginiuose, galit juos kartais sutikti ir prekybos vietose, ir kitur, kur jie pristato mūsų paslaugas ir pakonsultuoja, kiek reikia klientams, kokie klausimai bekiltų. O taip pat dirbam ir per nepriklausomus tarpininkus, tai jie dažniausiai ir aktyviausiai pasiūlo mūsų paslaugas būtent ne didžiuosiuose miestuose, o labiau regionuose. Na ir įvairiai per visą geografiją Lietuvos jau tuomet nepriklausomi tarpininkai gali nunešti žinę iki klientų apie tai, kad jie turi tokią alternatyvą, nes dažnai žmonės na, tiesiog nežino, kad yra geresnių būdų, yra atsiradę galbūt gerų instrumentų, kaip jie galėtų siekti savo tikslų, sėkmingai ruoštis pensijai, tai kažkas tai turi atlikti tą darbą ir jiem atnešti tą informaciją. Tai aš teisus, kad šis kanalas yra svarbus, tai yra tas finansinis raštingumas, jis eina ir per pardavimo procesą. Jis svarbus, turbūt visi kanalai svarbus ir šitas kuo toliau turbūt tuo daugiau darosi svarbus, nes na, plečiamės, jeigu starto metu mes irgi gal pirmiausiai susidūrėm su Vilniaus Kauno didmiesčių auditorija, tai dabar vis labiau matom ateinančius klientus iš įvairių Lietuvos vietų ir kitaip turbūt neįmanoma būtų aprėpti visos Lietuvos geografijos, kaip tik tai per nepriklausomus tarpininkus, kurie na, ir susiduria su tai žmonėmis mažesniuose miestuose, miesteliuose, kitose vietovėse. Marijau, Renatas klausė, ar vis dar tarpininkas ar brokeris už pagautą kaimeliuose klientą gauna procentėlį? Čia reiktų klausti, jo, aš nieko negaliu komentuoti apie draudimo, nes su tuo niekaip nesu susijęs, bet draudimo aspektus, bet kalbant apie tarpininkus, su kuriais mes dirbam, tai žinoma, mes esam numatę tam tikrą užmokesčio sistemą, kaip už atvestus klientus mes atsiskaitome su tarpininkais ir tai nu, normalu, kaip ir visuose pardavimuose, tai turėtų būti kažkokia tai motivavimo sistema, tačiau na, reikia pripažinti, kad mes kaip paslaugos siūlytoje esam labai efektyvus, mažų kaštų esame bendrovę. Tuos mažus kaštus ir siūlome mūsų klientam, tai reiškia, mes negalime ir pasiūlyti kažkokiu tai labai didelių viliojančių motivacijų, reiškia didelių pinigų tiems tarpininkams ir jie turbūt, na, tiesiog yra motivuojami to, kad yra geras produktas, kai kuriems žmonėms jisai yra reikalingas, sakyčiau, daugumai žmonių jisai reikalingas plačiai visuomeniai ir tiesiog, na, jeigu jį yra lengva pakankamai pristatyti ir pasiūlyti ir jis yra aiškus, paprastas, antros ir trečios pakopos pensijų fondai būtent tokie ir yra, tai to ir užtenka, tai tokiu būdu mes randam bendrą kalbą. Gerai, sustokime ties šią vietą ir pratęsime po pertraukos laidą vidu aš, Marius Dubnikos ir kartu su manim Giedrius Rimša, draudikų įmonių asociacijos prezidentas bei Marijus Kalesinskas, Go Index valdybos narys. Ekonominiai pietūs. Grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikos, kartu su manim Edris Rimša, gyvybės draudimo įmonių asociacijos prezidentas, bei Marius Kalesinskas, pensijų kaupimo bendrovės Go Index valdybos narys. Baigime apie komiso mokėjimą ir man pačiam turbūt virš 10 metų teko pradirbti konsultantų bei įvairiuose pardavimuose ir man atrodo pilnai suvokiama, kad
kiekvienas, kuris padaro savo darbą, gali gauti savo komisą. Gali jis būti didesnis, mažesnis, bet tai yra rinkos sąlygos, kuriuose jos nusistovi. Giedriu, klausimas toksai. Jau esame girdėję ne kartą Lietuvos banko pranešimus apie tai, kad draudimo rinkoje yra noras uždrausti mokėti komisinį mokestį už tai, kad na, vykdoma konsultacija, priežiūra ir sakykime, pats pardavimo procesas. Kaip jūs vertinate, kaip keistųsi, pavyzdžiui, konkurencinė kova, vėlgi tarp kanalų, tarp įmonių, ar tai yra, apskaitai yra įmanoma priimti tokį sprendimą uždrausti mokėti komisinį už atliktą darbą? Taip, Lietuvos bankas prieš kelis mėnesius paskelbė rezultatą už 22 metų atliktą slapto pirkimo tyrimą, kurio metu nustatė tam tikras netiktis pardavimo procese, kurios daugiau mažiau gyvybės draudimo įmonių yra žinomos, suprantamos, jos taisytinos procese ir visa kita. Tačiau Lietuvos bankas po tyrimo paskelbė tam tikrus siūlymus, kurie na, draudimo rinkos dalyvių nuomonė niekaip negali būti vertintini pozityviai, kadangi sukelia tam tikrą sumaištį visoji draudimo rinkoje, gyvybė draudimo rinkoje, būtent platimo procese, kas sąlygotų na, tam tikrus pokyčius tiek pačios rinkos veikimo, tiek pačių verslo modelių galbūt kaita ir visa kita. Pasiūlymai riboti arba visiškai uždrausti komisinių mokesčių nustatymą, mokėjimą, mūsų nuomonė prieštarauja daugeliu teisės aktų. Pradėkime nuo Lietuvos Respublikos konstitucijos, tęskime konkurencijos įstatymo nuostatų kontekste, vėlgi ta pati tarptautinė direktyva draudimo produktų platinimo IDD, kuri taip pat nevienareiškiškai pasisako apie valstybės narių teisę riboti arba kitaip varžyti komisinį mokėjimą. Tai vertinant vien tik tai iš teisinės pusės, teisinėme kontekste, jau šie siūlymai mūsų nuomonė yra šiek tiek per griežti, kurie tikrai turėtų būti įvertinti dar kartą teisės požiūrių, įvairių institucijų pagalba ir priimant sprendimus, kurie turėtų turėtų sustabdyti šiuos veiksmus, kurie tikrai sukeltų neigiamą įtaką draudimo rinkoje. Teisė, bet jeigu galima, iš tikrųjų galima sukonkretinti, nes jeigu tu nemoki komisinio mokesčio žmogui, kuris dirba pardavimuose ar konsultacijose, tai iš esmės tos funkcijos nebelieka. Tai jeigu nebelieka funkcijos, reiškia, pasikeičia konkurencinė aplinka, reiškia, lieka internetinis pardavimo kanalas, bet reiškia, nelieka konsultacijų kanalo. Aišku, gal internetu galima teikti konsultacijas, techniškai galima, bet jeigu už tai negausi atlikio, tai turbūt irgi nebeteiksi. Tai va čia yra ir esminis dalykas, na, plius įstatyminiai priešpriešos, kurios iš tiesų kelia abejonių. Ir daug šalių buvo padaryta tokias, kai kuriuose šalyse buvo padaryti sprendimai visiškai dėl kitų priežasčių ir tos rinkos gerokai apmirė. Turime klausimą vėl iš Renato. Tai papildytas klausimas, čia klausimas Marijui bus. Klausimas pensijų fondui. Yra kliento 1000 eurų. Kiek per metus jie uždirbo klientui ir kiek už administravimą pasiima fondas? Ir gal galima be išsisukinėjimo? Mhm. Tai aišku, kad galima be išsisukinėjimų. Mes esam labai paprasti. Go Index yra indeksinių pensijų fondų, pasyviai valdomų fondų valdytojas. Ir čia yra principas mūsų vienas iš skaidrumas ir paprastumas. Tai nieko sudėtingo ir nedarome ir manom, kad tai yra optimalu tai tokiu būdu veikti. Tai nu, galim paskaičiuoti. Tai jeigu klientas ar klausiantis pateikė klausimą, kad klientas turi 1000 eurų, reiškia, savo sąskaitoje, tai vėl priklausys, ar tai bus antroji pakopoje, antros pakopos ar trečios pakopos. Na, imkim pradžiai antros pakopos. Gal imam trečią, nes kalbam apie tą tokias trečios pakopos atmainas, tai yra gyvybės draudimą investicinį ir trečiąją pakopą. Nu, gerai, paimkim trečios pakopos. Tai trečioji pakopoje, reiškia, mūsų Go Index pensijų fondų užmokestis yra 0,6% per metus. Tai nuo 1000 eurų, jeigu aš teisingai skaičiuoju, tai būtų 6 eurai per metus. Nu, mes veikiam gana neseniai, tai galim paimti tiesiog įsivaizdavimui šių metų rezultatus, nes klientas klausia apie gražą, ką jisai uždirba. Tai jeigu jisai vat, nuo šių metų pradžios, tarkim, gražos
mūsų fonduose, na, vėlgi, priklausomai koks fondas, imkim už pagrindą tokį populiariausią investuojantį į viso pasaulio akcijas, tai jo graža yra per, na, nepilną pusmetį, dabar mes turim apie 5%, tai reiškia, jisai uždirbo apie 50 eurų. 6 eurus iš to per metus jisai turės susimokėti bendrovei, tai per pusmetį realiai 3 eurus iš to uždarbio jisai turės susimokėti bendrovei. Tai va toks ir skirtumas, ta prasme, nuo 1000 eurų apie 50 galima uždirbti. Vėl, turbūt reiktų orientuotis, kokios tos gražos būna vidutiniškai. Tai vidutiniškai jos būna apie, na, sakyčiau, 6-7% per metus, jeigu taip konservatyviai vertinti. Na, tai tokios gražos nuo 1000 eurų reikėtų tikėtis, kad per metus, na, vidutiniškai investicijų vertė galėtų paaugti 60-70 eurų. Iš jų kokius 6 eurus per metus klientas susimokės pensijų kaupimo bendrovei. Na ir mes galiu dar, kad būtų pilnai skaidriai ir atvirai pakalbėti ir apie papildomus kaštus, nes jie irgi būna investuojant papildomi ir mes juos stengiamės labai labai stipriai mažinti, tiesiog mūsų toks investavimo stilius, kad taupom labai stipriai kaštus klientam, bet jie vis tiek kažkokie yra, tai jų dar gali susidaryti kokie 0,2-0,3%, tai sakykime dar 2-3 eurai, tai 6 eurai. Valdytojai, valdymo bendroviai ir dar kokie 2-3 papildomi kaštai. Kitaip sakant, vidutinė graža rinkoje yra 6-7%, jeigu turbūt imtume populiariausius indeksus, tai galbūt ir šiek tiek didesnė graža ilgam periode, turbūt apie 9 turėtų siekti, jeigu ten įmant. Istoriškai galim vertinti, kad taip, iš tikrųjų gražos buvo apie 8, gal net ir 9%, bet visi linkia į priekį žiūrėti konservatyviau, tai mes kai skaičiuojam, tai sakom, nu. Nes praeities rezultatai negarantuoja ateities, tai čia faktas. Konservatyviau. Bet kaštai yra iki procento, sakykime, reikia. Mažiau. Mūsų atveju gerokai mažiau ir mes manom, kad šiuo metu yra, na, vieni mažiausio, kai kuriuose kategorijose patys mažiausi rinkoje. Gerai. Giedriu, dar viena tema. Mokestinė reformos rėžyje yra kalbama apie tai, kad norima panaikinti paskatas, kaupti, sakykime, tiek trečioj pakopai, tiek gyvybės draudimą investicinėme. Paskatos yra labai aiškios, 300 eurų per metus, kurios gali susigražinti iš savo sumokėtų gyventojų pajamų mokesčių. Ta paskata, jinai biudžetui kainuoja apie 40 milijonų eurų. Tai kas yra, sakykime, bendram kontekste, na, sudaro gerokai mažiau negu penktadalį procento biudžeto ir penktadalį procentinio punkto biudžeto. Tai kaip jūs matote, ta prasme, visų pirma, kas naudojasi šitą lengvatą? Nes įsivaizduojama, kad kažkokie turtingi žmonės naudojasi ir jie sakykime, jie melžia biudžetą, bet ar tai yra tiesa? Šią lengvatą gali pasinaudoti bet kas, iškart atsakant į paskutinį klausimą, pradedant nuo to savo pasisakymą. Tačiau be abejo, kaip ir minėjau pradžioje, gyvybės draudimo produktai kaip tokie, jie skiriami be abejo visai visuomeniai, bet daugumoje šio produkto privalumais, gerosiomis savybėmis naudojasi tie žmonės, kurių pajamos yra vidutinės arba žemesnio lygio. Tai vardinkime, kiek tos vidutinės, suprasme. Visi mėgsta skaičiuoti kitų pinigus. Na, vidutinės pajamos, sakykime, kalbant apie nuo 1000 iki 1500 ribose, sakykime, mes manome, kad tas pajamų lygis yra ta kritinė masė žmonių, kurie gauna tokį pajamų lygį. Gyvybės draudimo produktai ir yra patraukliausi tai būtent masiai, kadangi supranta kiekvienas žmogus, kad rindamas šį produktą, aš įgyju kelis dalykus. Tai įgyju draudiminę apsaugą ir galiu savo lėšas, kad ir jos nedidelės, bet investuoti ilgalaikiam periode į būsimos savo pensijos papildymą, kaupimui. Vadinasi, aš turiu interesą siekti investuoti lėšas, palaipsniui kaupti jas ir gauti gražą. Taip pat valstybė, prisidėdama prie šio proceso, prie 20 dargi metų, sukūrė paskatų mechanizmą, nustatydama gyventojų pajamų mokesčių įstatymę galimybę gyventojams, kurie investuoja ir kaupia šiuo būdu, susigražinti dalį gyventojų pajamų mokesčio dalies. Iki 300 eurų per metus. Vėlgi, ši suma, kadangi mes kalbam apie žmonės, kurių pajamos yra ir kurie dalyvauja šioje rinkoje iki 1500 apie, aš kalbu dar kartą, tokio lygio, tuomet ta 300 eurų paskata yra labai reikšminga tiem žmonėm. Ir tie žmonės tikrai, matydami tą galimybę
tiek taupant, kaupiant ateičiai ir dar tikintis valstybės paramos, valstybės paskatų mechanizmą, tą sumą susigražinti, kurie yra pakankamai svarus indėlis į jų šeimos pajamas, tai mūsų nuomonė yra labai reikšmingas dalykas. Ir tęsiant toliau, kalbant apie tuos paskutinius pasiūlymus, ką valstybė yra šiuo metu pasiūliusi mokesčių pertvarkos kontekste, tai kalbant apie bandymą neskirti būtent arba panaikinti šią mokestinę lengvatą šiai visuomenės grupiai, kuri dalyvauja kaupime, padėdama taip pat valstybei įgyvendinti socialinį vaidmenį ateityje, sudėjo su tuo, kad šiandieną į tos paskatos nebetenka. Na, arba netektų, jeigu būtų priimti tam tikri įstatymai po mokesčių pertvarkos pasiūlymo. Taigi mes manome, kad tai yra labai neteisingas žingsnis, sprendimas ir tie skaičiuojami per 40 milijonų eurų, kurie yra sugražintini tai visuomenės grupiai, na, tikrai tai nėra ženkli suma valstybei, kad ji negalėtų ir toliau dalyvauti, būtent skatinant šį visą procesą, kad gyventojai kauptų ir taupytų ateičiai. Tai galima pailiustruoti ir skaičiais. Ta prasme, valstybės įnašas į tai, kad keisti žmonių įpročius ir žmonių norą taupyti ir kaupti ir būti saugesniems patiems ir tuo pačiu padaryti šią šalį saugesnę, nes žmogus su santaupom yra saugesnis. Tai antra pensijų pakopa, kuri čia visai nesenai sulaukė didžiulės audros, kažkokio galbūt net ir ne visai pelnyto puolimo, kažkokių korekcijų galbūt reikėjo, bet jos ir buvo padarytos, tai jinai sutraukė valstybė įsikišus ir ją remiant 1,5 milijono žmonių dalyvauja šiandien dienai. Gyvybės draudimas plus trečia pakopa šiandien dienai turi beveik 0,5 milijono dalyvių. Tiesioginis investavimas į akcijas ir obligacijas, na, labai gaila, bet tenais yra iki 50 tūkstančių žmonių dalyvaujančių. O trečia pakopa ir gyvybės draudimas, dirbdamas su regionais per konsultantus ir turėdamas dar šiokią tokią paskatą žmonėms ateiti, iš tikrųjų šiais metais planuoja pritraukti tuos pačius 50 tūkstančių naujų sutarčių sudaryti. Marijau, vienas dalykas, kuris mano akimis iš tiesų pakete yra geras, tai nu, mano akimis gali paprieštarauti, be abejo, tai yra investicinė sąskaita ir pats esi, kaip ir pristatinėjau, partneris Genius Family Office. Ar šis instrumentas yra jums, nes jisai nėra nei gyvybės draudimui, nei trečiai pakopai, ko gero skirtas, jisai skirtas kažkam kitam. Jo, tai čia reiktų paaiškinti klausytojams, kad Genus Family Office tai yra šeimos biuras, kuris dirba su pasiturinčiom Lietuvos šeimom. Ir ten mes dirbam tikrai su labai siaura niša klientų ir jiems reikalingos išsamios, sudėtingos konsultacijos, kaip tvarkyti jų didelį turtą. Tai investicinė sąskaita, nemanau, kad yra skirta šios kategorijos klientams. Investicinė sąskaita, mano nuomonė, šiaip yra geras dalykas, aš linkęs pritarti tavo, Mariau, kad gera iniciatyva ir pagaliau mes jo sulaukiam, jau labai daug metų laukiam, kad tai būtų. Tačiau, kaip rodo praktika, na, ta investicinė sąskaita panašių formatų egzistuoja mūsų kaimyninėse šalyse, Latvijoje, Estijoje, ir tai nepakeičia niekaip ir neišstumia nei gyvybės draudimo, nei pensijų fondų, tai yra, na, paraleliai veikiantys mechanizmai ir labai puiku, jeigu toks mechanizmas atsiras ir Lietuvoje. Kitaip sakant, papildomas mechanizmas, kuris sunormalizuoja investicinę aplinką. Visiškai teisingai. Aš manau, kad tiems žmonėms... Reikia paaiškinti, nes ne visi supranta investicinė sąskaita, kas yra. Tai yra iš esmės instrumentas, kaip ir įmonės apskaitoje, sudengti pelną su nuostoliu. Tai yra, kad taip, jeigu tu uždirbai pelną, tu moki mokesčius. Ja. Jeigu neuždirbai pelno, realiai nemoki mokesčius. Taip, ir dar vienas svarbus dalykas, kad ten investicinė sąskaita, kaip dabar yra paskutinis siūlymas, tai jinai leis atidėti mokėti mokesčius nuo investicijų prieaugio. Tai reiškia, ten nėra lengvatos investiciniai sąskaitoje, nėra taip, kad nemokamas mokestis nuo investicijų prieaugio, bet jo mokėjimas atidedamas iki to momento, kada žmogus išsiima pinigus iš investicinės sąskaitos. Ir tai yra labai geras mechanizmas skatinti žmonės domėtis investavimu ir pradėti investuoti, ir gal mes turėsim ne keliasdešimt tūkstančių, o gal keletą šimtų tūkstančių su laiku, kai turėsim šitą mechanizmą. Tai būtų tikrai žingsnis į priekį Lietuvoje finansinio raštingumo skatinimo linkme. Ok. Kedriau, kokie žmonės dirba būtent konsultantais, kurie na, pritraukia žmonės į draudimo rinką? Tai yra
sakykime, finansų gūrų, ar tai yra, sakykime, žmonės, kurie domisi investicijomis ir dirba dar papildomai kažkokius tai darbus, ar tai yra, na, kokio tipo tai žmonės, kas vat, uždirba iš investicijų pritraukimo į gyvybės draudimą? Taip, tai kaip ir minėjom, platinimo kanalai tai jau atskleidžia arba pasako apie tai, arba suferuoja apie tai, kas dirba toje kryptyje. Kalbant apie bankų sektorių, tai bankai per savo krepšelius siūlo įvairius produktus galimus tame tarpe gyvybės draudimo. Draudimo bendrovės siūlo taip pat per savo darbuotojus atitinkamai dirbančius įmonėse. O taip patgi ir platinimą atlieka, kaip ir anksčiau kalbėjom ir minėjome, draudimo tarpininkai, tai draudimo agentai ir draudimo brokeriai, kurių, aišku, yra mažiau, bet vis tiek jie tą daro. Taip, tie žmonės, kaip ir minėjau, yra arčiausiai tų žmonių regionuose, tai dažniausiai kaip pavyzdys, jie būna netgi dažnu atveju tos pačios gatvės ar kaimelio šalia gyventojai, pažįstami kolegos ir panašiai, ir tokie asmenys, kaip taisyklė, dirba pagal vieną formą, tai yra individualios veiklos forma, kuri yra labiausiai priimtina tokiem žmonėm. Ir šitame kontekste dabar tuomet, kai vėl kalbam apie individualios veiklos kaip tokios bandymą lyginti arba sulyginti su darbo santykių veikla, na, mūsų nuomonė, manome, kad tai tikrai netinkamas sprendimas, nes vėlgi, kai mes ir diskutuojame tarpusavyje, mes visą laiką irgi matome tas kelias formas, kurios yra pagrindinės, kalbant apie verslavimą ir kitas formas, kurios gali būti pritaikomos būtent šiems pavyzdžiams. Tai arba tu turi įmonę, arba tu vertiesi individualiai, arba tuomet eini samdos pagrindais, tampi darbo santykių dalyvių. Tai šiogi atveju mūsų nuomonė, turėdami galimybę ir laisvę dirbti laisvai ir būti rinkoje tam tikrais rinko žaidėjais, dalyviais, kalbame apie platų draudimo tarpininkų tinklą, šiuo atvejugi ta individuali veikla, kuri iki šiol buvo reglamentuota tokiu būdu, kokiu ir buvo prieš siūlomus pakeitimus, manome, kad buvo teisingiausiai atspindinti jų poreikius veikla. Kiti modeliai, kurie dabar siūlomi kaip galimi mūsų nuomonė, yra labai diskutuotini ir abejotini, jolab, kad mes visi suprantame, kad tai yra ir darbo vietų sukūrimas, žmonės patys savo darbo vietą susikuria, patys neša atsakomybę už savo verslą, jeigu tai pavadinsime individualią veiklą kaip verslu, taip pat atsako už savo veiksmus ir atsakomybę turi patys. Pakeitimai arba intervencija į jų veiklos reguliavimą gali tikrai atnešti vėlgi, na, neprognozuojamų pasekmių. Prognozuojamos pasiekmes yra pavyzdžių, tai yra Estijoje buvo suvienodinti apmokestinimą su darbo santykiais ir sakykime, labai stiprus nubirėjimas buvo individualios veiklos, nes keitė formas. Marijau, liko 3 minutės laida Ekonominiai pietus. Visada klausiu tradicinio klausimo, kaip žmonės patys valdo savo pinigus, bet šį kartą pasinaudosiu, kadangi pats dalyvauju finansų rinkoje ir pasinaudosiu, paklausiu, kaip pats matai investicinę aplinką? Tai yra, ar pasaulis jau pagavo žemę po kojomis ir gali būti, sakykime, kažkokias jau išėjimas į naują ekonominį ciklą, ar vis dar čia vis recesija, krizė ar kažkas tokio? Jo, čia visada yra labai įdomu finansų rinkose, nes finansų rinkos yra linkę užbėgti už akių ekonomikai ir tai realiai ekonomikai, tam tokiam realiam gyvenimui. Tai jeigu mes dabar, na, populiarioj žiniasklaidoj, net ir tokioj masiniai finansiniai, specializuotoj žiniasklaidoj, kalbu ne tik apie Lietuvos, bet ir apie tarptautinę, daugiausiai turim dabar tokio naratyvo diskurso, kad, na, va čia prasideda recesijos, neaišku, gal jos bus gilios, gal bus negilios, dar čia turėsim daug problemų ir taip toliau. Tai finansų rinkos apie tai galvojo jau praeitą rudenį. Paradoksalu galbūt, bet iš tikrųjų, jeigu kas sekate, nagrinėtumėt grafikus, tai matytumėt, kad iš tikrųjų tas toks, na, bent jau laikinas dugnas, kaip slengo reiškia žargonu mes kartais tai pavadinam, tai jis panašu, kad formavosi jau praeitą rudenį ir tikriausiai susiformavo ir iš tikrųjų nuo praeito rudens finansų rinkos, kalbant apie akcijų rinkas, uždirbo solidžias gražas. Ir vis dar jos yra tokiam, na, lyg ir pakilime, nors dabar, na, po tokio gero etapo
sako, kai vyko kilimas nuo praeito rudens, nors mes visi čia diskutavome apie problemas, ne. Rizikas ir taip toliau, tuo metu finansų rinkos brango. Tai iš tikrųjų aš manau, kad finansų rinkos žvelgdamos į priekį jos jau mato, kad okay, mes dar turėsim problemų, dar turėsim sviravimų, dar čia kurį laiką realybėj pasimakaluosim su tom recesijom, tačiau žvelgiant metus ir porą į priekį, jau reikia galvoti apie sekančią augimo fazę. Tai nepamirškime, kokia taka buvo prieš antrą pakopą, kai buvo kalbama apie tai, kad baisu prarado lėšas, bet jau kai kalbos vyko, praktiškai pusė to praėjusio metų kritimo buvo atmušta į kitą pusę. Gerai, ačiū dalyvausiems, laida Ekonominiai Pietūs, laida vedžiau aš, ekonomistas Marius Dubnikovas, ir šiandien su manim dinamiškai diskutavo apie kaupimą senatvėje įvairiom formom, tai yra Giedrius Rimša, Lietuvos gyvybės draudimo įmonių asociacijos prezidentas, bei Marijus Kalesinskas, pensijų kaupimo bendrovės Go Index valdybos narys bei Genius Family Office šeimos ofiso partneris. Ačiū jums ir ačiū jums, kad atėjote, ir iki susiklausimo sekantį ketvirtadienį. Ekonominiai pietūs.